Viskas atvarėm į turgų, šiandien tikslo didelio neturim, tai dabar praeisim turgui, pažiūrėsim, kas ką įdomaus susiras. Kokią kainą? Norėjau 20, galiu už 15 atiduoti eurų. Čia originalas tikrai žinai. Žiūrėk, policijos apranga. Man atrodo, neturiu teliko prie kur. Klauskit, kiek kainuoja? Sveiki, kiek policijos apranga kainuoja? 25. O čia grinai policijos? Čia jau ta, kur ne vietoj vaikštant turbūt ir baudą gautum, ne? Ir dabar prieš jūsų akis yra BMW E28, dar žinomas Pitakas, dizelinis, jau bandau nupirkti nežinau kiek metų, bet vis neparduoda, tai šiemet vėl pabandysim paklausti. Labuką. Gal jau parduosit? Da, kaip ir nesiruošiau. Sveiki atvykę į Kalvarijų turgų. Atsiprašau, galiu iš naujo. Labadiena, sveiki atvykę į Dokumentiką Turgus 2. Šiandien sveikinamės iš Kalvarijos turgaus. Kur mūsų filmeris? Kas mūsų filmeris? Viskas atvarėm į turgų, kol eisim turgui, tai palauksim Arno, kad atvažiuotų ir šiandien tikslo didelio neturim. Turim pilną volveką šunukų, kačiukų, visokių maistų nupirkom vakar. Tai dabar praeisim turgui, pažiūrėsim, kas ką įdomaus susiras ir po viso šito važiuosim į gyvūnų prieglaudą. Tai vat, turgus part 2. Lukai, einam ką parodysim. Pasačius gyvulinis. Ką manai apie tokius modus? Greičiausiai pervėdavau po tą rankeną. Geri modai. Čia pasiėmiau vieną dalyką turgui. Tuoj parodysiu. Trusikus pasiėmiau. Palauk, su vilku. Va taip. 2 pem. O dabar šiaip nieko gero neveikiam, varinėjom visur, žiūrim, ką gero galim rasti. Tai čia Hebra jau nusėdo ant vinilų, tai lietuviškų vinilų visai neblogom kainom yra, tai galim parodyti, ką gero turim. Ja, yra jauti vinilą su parašais, daug yra čia vinilų su parašais. Žiūrėk, antis. Antis yra. 5 eurų, bet yra priekį mačiau pigiau. Stavkės po 5. Bet čia priekį mačiau pigesnių buvo. Mačerneva yra, skaito poeziją. Parodyti tą svego kostiumą. Aš tiesiog noriu parodyti tą, kaip man atiktų tas kostiumas. Jo. Praeitais metais man tas matus iš... Dar viena Nerija. 2 Nerijos. Nerija, liaukis. Gerai, neringa. Vienas iš turgaus golų buvo rasti vaikui puzlę, tai Gintai surado 2 net puzlės. Viena tokia nedidelė, o kita 100 dalių. Rašo nuo 6 metų, tai pažiūrėsim, ar vaikas įveiks 3 metų, bet šiaip dabar užsihaipino mano vaikas labai rinkti puzlės, tai paėmėm. Arba galiu būti lieva ir vairuoti šitą. Ferraris. Pasatas. Wow. O, gerai, man pinigų jo neturiu. Net ir durys atsidaro to. Nemoku. Kas Passatą turi iš mūsų? Kokią kainą? Norėjau 20, galiu už 15 atiduoti eurų. Čia originalas tikrai žinai. Visi jie, va. Visi krepšis. Ne, sudražyti nieko. Bereikis 10. Ne, aš 10, tai jau. Po 10 šitus, ką galiu 15, nes jie tokie, žinai, biški jau nelabai pabražyti.
matęs vaikystėse į žiemą ant kartono turgui nesimatavęs džinsų. Esat visi šitą turėjo experience? Aš jo. Literaliai, visi mato. Tai čia yra, va. Italo pompa toks renginys. Tai pamačiau ir buvau tokia įtruotis, nes čia matau, kad darytas tikriausiai darys pats žmogus. Jo, atrodo, kažkas legit žiauriai stengiasi. Kaip manai tikėjos, kad antram gyvenimui viskas kalta tą plokštelę? Nežinau, bet aš nežinau, ar tai kažkas dar klauso tą italo disko iš viso. Sigma, mafija, Tomas Šelbiai. Galėsi gražinti kaimynų ginklų. Jis ir garsą turi daug mikrofoną. Paspaudė lišnalas. Norėčiau turėti VHS player namie vien keistam, kad nuvaryti turgu, susirasti random filmą ir movie night, kur neįsivaizduoji, ką ten rasi, bet tiesiog, tipo... Žiūrėk, policijos apranga. Man atrodo, neturiu Teliko prie kurkos, kiek kainuoja? Sveiki, kiek policijos apranga kainuoja? Jo. 25. O čia grinai policijos? Čia jau ta, kur ne vietoj vaikštant turbūt ir baudą gautum, ne? Gautum, jo, iš karto. 25, okei. Tada būro mašinų nėra. Okay, 25. Tikra policijos apranga. Iš kur jisai ją gavo, neklausiau, bet iš tai jau gautum baudą pasirodo. Tai jo, jeigu kažkam tai įdomu. Kiek kainuoja? 25 eurų. Bet tik išvargas. Ir dabar prieš jūsų akis yra 5-6 metus į šį turgų atvažiuojantis, gal ir daugiau, BMW E28, dar žinomas Pitakas, dizelinis, jau bandau nupirkti nežinau kiek metų, bet vis neparduoda, tai šiemet vėl pabandysim paklausti. Labuka. Gal jau parduosit? Da, kaip jau nesiruošiau, 40. Stiklas įtrūko, matau priekinis. Kaip sako? Stiklas priekinis, matau, įtrūko. Jau, ir ne tik įtrūko, bet pertrūko per visą. Nu. Bet, žinok, nekeista, 2 technikinės. Nieko nesakė? Nu, taip, įrašo, kad įtrūkęs, bet supranti, ne. Nu, jis žemai, kada įtrūkęs, netrukdo matomumą. Uždeda į niekur. Ne beida, aš. Turit kitą. Aukštau užsilipsiu, jeigu reiks kitą stiklą. Pasiruošęs jau. Supratau. Tai dar neparduodat, sako, čia metą, ne? Žinok, aš nieko čia ne. Kitais metais ateit vėl pabandyti. Tai gal. Gerai, sugrįšiu tada kitais metais. Ačiū. Gerai. Gražiai atrodo. Jauni vyrai, žinau, kad tai jūs turit gražias girliandų žibą, viskas. O čia paprastas stiklas. Tai jo, bet man patinka ta sena klasika. Gražu. Vienintelis minusas, kad dizelis, tai aš labai nemėgstu, bet mažoje už tų likę, 5. Žinau, kad biskį traktoriukas, bet kazų dirba. Nu tai va. Jeigu aš 25 metai važiuoju su ją, tai jeigu man būtų bloga, tai aš jau seniai būčiau ją stūmęs į maršę. Taip, aš sutinku. Labai faina mašina. Ir jėgos pakankamai ir variklis, nežinau, da tik tai 500 tūkstančių pradėjau, tai jis iki milijonų, tada jis turi ait. Labai gerai. Nes aš sprendžiu pagal tai, kad supranti, tepalą pakeičiau, iki kitų keitimų jokių dapailimų nieko. Da, mažiausios normos nepasiekia. Reiškia, variklis veikia. Taip, kaip turi veikti. Taip, kaip turi veikti. Jo. Tai va, tai parduot, nu ką, žinau. Da, kol biškį verčiamės. Kitais metais atvažiuoti reikia, ne? Va, žinokit, kas kitas. Aš jūsų turiu numerį kažkada pasiėmęs, tai... Ne tadas vardas? Neatsimenu, žinokit. Buvau, bet aš telefoną pakeičiau, tai dabar nežinau, ar turiu. Bet... Tai užėjkit kitą metą. Tai užėjsiu, vis tiek būsit. O jei jau nerasiu, tai aš atsimenu, kad jūs iš Vilkaviškio, tai... Taip. Tai rasiu Vilkaviškį kaip nors. Netoks ir didelis miestelis. Gerai, einam žiūrėti toliau, kas...
būti. Bembui? Turėtų būti bembų. Turėtų būti. Reikia paskaičiuoti. Nu, žiūrėk dabar. Tiem klientam, kur nesupranta kainos, iš ką paskaičiuoti. Ką perki? Ačiū jums, tos prekybos iki. Lukai, garažo gėlių nereik? Nu, pažiūrėk, kokios plokštos. Šitas. Nu, grinai Luko dydžio. Kam čia jisai skirtas? Lukui. O koks? Tamėlas dar vienas. Koks? Viskas, mes šiandien nusipirkom turgui vaikam daug visokių dalykų, nupirkom vaikam policijos mašiną, nupirkom vyrų duonos. Jeigu kas nebandė, tai rekomenduoju, šiaip labai skani duona su lašiniais ir su kuo sakė, su česnaku ir kmynais, žodžiu. Tada nusipirkom tokį punšo indą, nežinau, nesimatys, gal matysis. Žodžiu, didelis punšo indas su daug stiklinių, labai gerą kainą padarėm. Ir tada turim puzlių ir dar turim kojinių vaikam ir vaikam žaislų, žodžiu, daug vaikam visko. Tai va. Ir lempa jo. Nu, tokie kumštį. Tokie mūsų laimikai šiandien. Taigi tiem, kas nelabai seka video ir nesuprato konteksto, tai į gyvūnų prieglaudą važiavom todėl, kad prieš tai buvusiam video irgi buvom turgui, Kaune, nupirkom visokių dalykų iki 5 eurų, kuriuos paskui Instagram'o live pardavėm aukcione ir visus surinktus pinigus paaukojom gyvūnams, galima sakyti. Nupirkom maisto, nuvežėm, aplankėm ir taip padarėm kažkokį, sakyčiau, visai neblogą darbą ir tiesiog norim paskatinti visus savo ruoštų lygiai taip pat daryti kažkokius gerus darbus ir, nežinau, elgtis gražiai. Tuo pačiu pasinaudodamas progą visus komandos vardu noriu pasveikinti visus, kurie mus šiemet palaikė, kartu buvo renginiuose, pirko merčą, atėjo pasisveikino, pasakė gerus žodžius. Ačiū Jums, manau pasimatysim kitais metais, o visiems žiūrintiem noriu palinkėti planuot, turėti svajonių ir siekti jų. Nes tik turint įdomių vizijų, realu yra jas įgyvendinti. Tai, manau, pasimatom kitą sezoną, kitais metais, gražių visiems švenčių ir iki.